Pasakojimas prasideda, kuomet Benas Hopkinsas, jaunas našlaitis, pabėga nuo praeities ir prisijungia prie keliaujančio cirko. Jis turi paslaptingą gydymo galią. Gali atkurti gyvybę, bet tik paaukodamas kitą. Iš pradžių šis sugebėjimas atrodo beveik atsitiktinis, tačiau netrukus ima aiškėti, kad jis kur kas daugiau nei paprastas žmogus. Jis galimas naujos kartos avataras. Cirkas, į kurį vaikinas įsilieja, tampa simbolinė erdvė. Vieta, kur atstumtieji kuria savo šeimą. Kiekvienas veikėjas čia archetipas. Aklas aiškiaregys Lodzas, motina ir prostitutė Sofija, barzdota moteris Lila, gyvatėmis apraizgyta Ruthie. Cirkas tai ne tik pramoga, tai keliaujantis sapnas, tai karavanas tarp gėrio ir blogio frontų. Tuo metu kitur, Kalifornijoje, mažame miestelėje, pastorius brokeris Justinas atranda savo galias. Iš pradžių jis atrodo kaip nuoširdus bažnyčios tarnautojas, siekiantis padėti skurstantiems ir išgelbėti vargšus. Tačiau pradėjus matyti vizijas, pajutus gebėjimą veikti kitų valią, jame ima busti tamsa. Dvasininko globėjo savižudybė, miestelio degimas, pranašiški sapnai, visa tai stumia jį link dieviško komplekso.